sėkmė ir savo troškimai gyvenimo būdai viena populiariausių šiuolaikinių temų. O kas yra ta sėkmė, kaip jūs manote? Sėkmė pirmiausia, gal taip sakykime, yra didelis ir sunkus darbas. Be to darbo sėkmės tai tikrai nebūna. Tai manyčiau, kad pirmiausia tai yra darbas. O kai jau daug darbo įdedi, tai ir sėkmė ateina. O kuo norėjote būti užaugęs, kai dar mokytės mokykloje? Norėjau traukinį vairuoti. Mašinistų. Kodėl? Dėl to, kad didelė transporto priemonė ir labai smagu. Bet to, ten, kur augau kaime, pas močiutę atvažiuodavau, geležinkelis buvo ir pro šalį važiuodavo traukiniai, labai patiko. O kodėl netapote? Susiklosti, aišku, aplinkybės paprasčiausiai. Kaune gyvenau ir mokslai šitie yra Vilniuje. Ir gal taip, sakykime, norėjau aukštąjį mokslą baigti tiesiog. Ir stojau čia vietoj į Vytauto Didžiojo universitetą ir ten baigiau. Tai gal taip kitaip susiklosti, negu vaikystės kažkokie tai norai, bet taip normalu matyti gyvenime. O ką darėte, kad jūsų svajonės įsipildytų? Tai dabar kokios čia tos svajonės, jeigu žiūrėti, tų svajonių daug gyvenime turime. Bet iš tikrųjų turbūt visą laiką tai daug dirbau. Daug dirbau ir sakykim taip, tos svajonės ne visos išsipildo tik tai dalis. Bet viskas susiję tai su darbu, sakykime. Tiek, kiek tu padarai, tiek po to gyvenime ir turi. Na, šiek tiek sėkmės, kai kada pasitaiko, taip būna. O dabar koks jūsų gyvenimo tikslas? Daug ką pasiekiau, bet tikriausiai siekti, tai visą laiką gali kažką, tai niekada nesustosi. Visada bus kažko, tai ką tu norėsi siekti, tai galim sakyti, kad ir taip ir kaip ir pasiekiau, kaip ir nepasiekiau. Gal galite konkrečiau, koks pats tikslas dabar? Tai yra geras darbas, geras atlyginimas, sveikata gera, šeima. Na, tokie dalykai tikriausiai. Mano amžyje jau tikriausiai taip. O kodėl jūs įsigijote šitą laivą? Kol kas tai toks kaip hobis, nes laivyba visada labai patiko. Domiuosi seniai, sakykim, teko savo laiku pakeliauti daug, ypač Olandijai, kur jinai labai išvystyta ir tada labai sužavėjo iš tikrųjų, kaip viskas ten sutvarkyta, kaip vyksta, kokie laivai plaukioja, tai yra nuostabu iš tikrųjų. Nu, kadangi mes upes irgi turime, tai sakykim, kažką tai norėjosi ir čia vietoje padaryti, tai kažkas tai vat ir gavosi truputėlį. O kiek laiko jau turite šitą laivą? Mes turim du laivus dabar ir pradėjom, sakykim taip, nuo praeitų metų jau pirmas laivas atsirado, antras šiemet ir pradėjom plaukioti šią vasarą. Ir dabar apie porą mėnesių jau, sakykime, jau plaukėm ir vežom žmonės ir tikiuosi, kas plaukė patenkinti. Kiek šiame laive gali tilpti žmonių? Iš viso normaliai suaugusių 11 žmonių telpa. Ačiū.